vakaras, eteryje reporteris ir pirmiausia kelios naujienos trumpai. Vilniaus Santariškių klinikose mirė Seimo narys Rokas Žilinskas. Parlamentaras taip ir nepabudo po dirbtinės komos. Artėjanti mokesčių pertvarka piktina smulkiuosius verslininkus. Statybininkams ir automobilių meistrams gali būti uždrausta dirbti su verslo liudijimu. Taip čia žmonės bėga iš tos Lietuvos. Tai dar paskutinį tą viską bandą atimti. Skandalas ugniagesių gretose. Tyrimas atskleidė metų metus trukusi pavaldinių išnaudojimą, o ankstesni ministrai į skundus nekreipdavo dėmesio. Viskas buvo užglaistoma ir netgi iki ministerijos lygio, bet ir čia dingdavo kalties įrodymai. Vilniaus santaros klinikose mirė Seimo narys Rokas Žilinskas. Parlamentaras taip ir nepabudo po dirbtinės komos. Liepos 20 dieną Žilinskui būtų sukakę 45. Į ligoninę parlamentaras buvo paguldytas balandį dėl stipraus plaučių uždegimo. Vėliau Žilinskui buvo sukelta dirbtinė koma, tačiau medikų pastangos išgelbėti gyvybę buvo bevaisės. Rokas Žilinskas kone 20 metus dirbo žurnalistinį darbą, buvo Lietuvos televizijos žinių vedėjas ir reporteris, vėliau 10 metų dirbo LNK žinių tarnyboje. Į Seimą jis išrinktas 2008 metais su Arūno Valinsko tautos prisikėlimo partija. Vėliau papildė konservatorių gretas ir parlamentaru buvo renkamas 3 kadencijas iš eilės. Konservatorių partijos nariai sako žinoja apie sunkią kolegos būklę, bet tikėjosi, kad Žilinskas pasveiks. To paties tikėjosi ir kiti Roką Žilinską pažinoja ir artimai su juo bendravę žmonės. Anapilin išėjusi Roką Žilinską norisi prisiminti su artimaisiais, artimiausiais jo bičiuliais ir viena iš artimiausių draugių šį vakarą mūsų studijoje, Daiva Žemytė. Labas vakaras. Labas vakaras, Andriau. Daiva, lankėjai ligoninėje, matėjai visą tą ligos eigą. Kaip tai atrodė? Rokui sveikata pablogėjo po Velykų, po pirmo posėdžio. Pakilo temperatūra, jis pradžiai bandė namuose gydytis, natūralu turbūt visi mes iš karto nesikreipėm į gydytojus. Po to, kada situacija negerėjo, galų galio Rokas atsidūrė ligoninėj ir dar maždaug apie savaitę laiko buvo toj, taip suprantu, bendram skyriuje. Po savaitės jam stipriai pablogėjo ir tada jis pakliuvo į reanimaciją ir jam buvo sukelta dirbtinė koma. Ir Rokas paskutiniu metu jau pats kvepuoti negalėjo, jam buvo labai stiprus, sumus, kaip suprantu, tas plaučių uždegimas. Ir lankiau aš jį taip, lankiau ir... Tu pati tikėjai, kad jisai įsikapstys? Visada tikėjau. Aš net neleidau savo pagalvoti kažkokio tokio blogo scenarijaus. To, ta prasme, niekada net tokios minties nebuvo. Ir lankydavom, ir mama lankydavo, ir sesuo, ir mes kalbėdavom su juo, ir atrodo, kad jisai girdėdavo. Ir tikrai nei vienas žmogus, nei jo artimieji, nei aš, nei pažįstami, nei draugai niekada turbūt negalvojo apie patį blogiausią variantą. O pastaruoju metu koks jis buvo? Pervargęs, liūdnas ar linksmas? Kaip gal šiek tiek melancholiškas buvo paskutiniu metu, bet kaip tik sakyčiau, kad nepervargęs. Nes praeitais metais jisai labai stipriai dirbo prieš Seimo rinkimus, iš tiesų labai atsakingai dirbo. Važinėdavo ne tik į savo apygardą, bet važiuodavo per visą Lietuvą. Man pačiai teko su juo vykti į Jurbarko rajoną ir mes ten per vieną dieną, tai buvo šeštadienis, nuo 7 ryto išvažiavom ir aplankėm gal 6 ar 7 socialinės įstaigas, nuolatinis bendravimas su žmonėm. Ir aš tada jau sakiau, aš mačiau, kad jis pavargęs ir labai stipriai pavargęs ir sakiau, Rokai, sustok. Nu, saugok save, nes viskas gerai, aš suprantu, kad tu esi atsakingas ir labai pagarbiai žiūri į tai, ką tu darai, bet sveikata yra svarbiausia. Ir jis man tada sakė, nu, aš kaip nors atlaikysiu,
Šita, jeigu pateksiu į Seimą, tai šita kadencija bus mano paskutinė. Jis turėjo labai didelių planų, jam labai puikiai sekėsi viešos paskaitos. Jis bendraudavo su studentais ir tos paskaitos labai, kiek žinau, ir populiarios buvo. Ir būtent su tuo siejo savo ateitį, su kalbėjimu, su kažkokiam paskaitom, su mokymais. Jis labai išsilavinęs buvo, eruditas. Ir, o štai paskutiniu metu, paskutinius kelis mėnesius, tai aš sakyčiau, netgi jis toks buvo kaip ir palsėjęs, nes mes susitikom su juo paskutinį kartą matėmės balandžio pirmąją, ėjom kartu į auksinius svogūnus ir aš dar jam taip sakiau, su kurokai, koks tu papilnėjęs, pasitaisęs, iš tiesų tai matėsi, nes jis toks ir svorio priaugęs, prie tais metais buvo labai stipriai toks sukūdęs. O va dabar kažkaip jo, sako, visiškai nebesidraskau, ilsiuosi, serialus labai mėgo žiūrėti, tai jis ten tos serialus žiūrėdavo, va, vis dar parekomenduodavo, pasižiūrėk tą serialą, kitą serialą. Tai va paskutiniu metu jis buvo toks, sakyčiau, atsigavęs. Galbūt šiek tiek jautėsi, kad jis kažkoks liūdnas. Na, bet pavasaris, melancholija. Pavasaris, galbūt taip. Tai daiva, tu sakai, kitas kad dalykas, buvo žmogus pilnas, kupinas energijos, kupinas planų, na, galbūt šiek tiek liūdnas, peršalo. Ir viskas tai baigėsi. Aš tai taip, na, žinot, čia gydytojai turi pasakyti šitą dalyką, bet tiesiog jis per daug pervargino save, matyt, taip. Dėl to, kad buvo labai labai atsakingas žmogus ir dirbdamas jis atsiduodavo absoliučiai, perdegė ir matyt to ir reikėjo, kad nusilpti gali savo imunitetą. Gali prisiminti kokį nors pokštą, jokingą nutikimą nutikusi su juo? Prisimenu, taip, labai puikiai prisimenu. Roką nusivežiau į savo sodybą Panevėžio rajone, jis taip labai sutiko iš karto, kai aš jam pasiūliau, nes šiaip jis visada būdavo iš tų žmonių, kuris su bet kuo galėdavo pabendrauti. Jam nesvarbu, koks tas žmogus gali būti, koks nors, tai nežinau, elgetaujantis gatvėje ar koks aukšto rango politikas, jis su visais bendraudavo vienodai. Ir mes nuvažiavom į tą sodybą ir sakau, einam Roką, aš tau savo kaimą parodysiu. Ir mes einam aplink tą kaimą ir važiuoja kažkoks atvietinis toks mėgstantis išgerti vyrukas su dviračiu, pamato jisai Roką Žilinską. Greitai stabdo ir Rokui sako, tokiu pavartosiu tą žodį, taip kaip ir buvo pasakytas, zdarova, sako. Zdarova Rokai, sako. O Rokas nepasimetė ir sako, zdarova. Tai va taip, mes pasiekėm, aš pato jam sakiau, sakau, nu tu netgi ta kalba bendrauji su tai žmonėmis, atitinkamai, su atitinkamai žmonėmis atitinkama kalba. Tai šiaip buvo labai labai tikrai nuoširdus žmogus ir trūksta labai jo iš tiesų. Kągi, Daiva, užuojau tau, ačiū, kad atėjai į mūsų studiją. Šiltai Roką Žilinską prisimena ir jo partijos kolegos. Šiandien tik pasibaigus Seimo posėdžiui, truputį po šešių, turbūt iš Roko Žilinsko padėjėjų sužinojom tą skaudžią žinią apie mūsų kolegos Roko Žilinsko mirtį. Tai aš pirmiausiai norėčiau nuo širdžią užuojautą ir stiprybės palinkėjimą perduoti jo mamai, seseriai, kitiem artimiesiem, kolegoms, žinoma, netekus bendražygio, tikrai nuo širdaus, jautraus žmogaus, su kuriuo tokia mūsų politinė bendrystė prasidėjo tame laikotarpį sudėtingame 9-ųjų, 12-ųjų metų, kai mes buvom valdančioj koalicijoje, kai Rokas atėjo į politiką tuomet su Arūnu Valinsko judėjimu, bet kai kažkaip, nežinia turbūt kodėl, kai jau to judėjimo dalyviai skaidėsi, rinkosi savo politinį kelią, gal daugam ir netikėtai Rokas pasuko pas mus konservatorius, nors turbūt suprantam, kad dėl jo tam tikrų netradicinių momentų ir mūsų konservatyvių kartais labai pažiūrų, tai atrodė, kad ta bendrystė gal ir
iš pirmo žvilgsnio nedėra, bet manau, čia labiausiai viskalėjame tiesiog tas toks mūsų nuoširdus santykis, tai, kad jis buvo tikrai toks tiesos žmogus ir be kažkokių demagogijų, kaip kartais politikams, tai yra būdinga. Ir išlikom tame kelyje nuo pat jo pasirinkimo kartu, po to visuose Seimo rinkimuose. Jis tikrai nuoširdžiai pasirinko tam tikras jam jautres rytis, kaip kova su priklausomybėmis, žmogaus teisių dalykus ir galėjo, aš manau, padaryti daug svarbių darbų toj srity. O sakykit, jisai skundėsi savo sveikato pastaraisiais mėnesiais prieš patekdamas į ligoninę? Ne, iš tikrųjų, nors bendravom, bet tokių kažkokių tiesmukiškų nusiskundimų nebuvo. Ir ta žinia, kad jį užklupo sunki liga, buvo gal ir netikėta kažkaip. Bet visi laukėm, tikėjomės, na dėja, kaip matom, tie lūkesčiai neišsipildė. Kokį jį kaip žmogų prisiminsite? Na, prisiminsiu tiesiog kaip gerą, nuoširdų ir pakankamai paprastą žmogų, tokį visada paliekantį malonų įspūdį ir kažkaip, na, visada susitikusi, nepajusi kažkokios blogos nuotaikos perdavimų, kažkokio piktumo, tai įspūdis tikrai toks labai šviesus ir tai sakau ne dėl to, kad tokioj situacijoj kartais galvojama, kad tik geri dalykai išlieka. Iš tikrųjų, blogų kažkokių dalykų tikrai nėra ir nebūtų ką pasakyti. Seimo narys Antanas Matulas šį vakarą mūsų studijoje. Labas vakaras. Pone Matulai, pirmiausia, kreiptis jūs norėčiau kaip į gydytoją. Jūs turit paaiškinimą, kodėl taip įvyko? Tai pirmiausia, užuojauta ir nuo manęs, ir nuo mūsų frakcijos šeimai, mamai, visiems draugams, pažįstamiems, netekus tokio tikrai puikaus, nuoširdaus žmogaus. Na, o įvyko dėl to, kad tiesiog susirgo rimta liga, kiek mes skaitom iš informacijos, kuri buvo pateikta artimųjų, draugų, tai buvo abipusis plaučių uždegimas, vystantis komplikacijoms, silpnėjant kvėpavimui, nes blogėjo deguonies įsisavinimas, buvo žmogus intubuotas, o prieš tai sukeliant dirbtinę komą tam, kad organizmas geriau pilnai įsisavintų deguonį, būtų aprūpintas smegenis, kiti organai ir tuo pačiu sutaupyti žmogaus energiją, besveiksančio žmogaus energiją ir tą komą dirbtinį ir ventiliacija tęsiasi gana ilgai. Labai dažnai toks gydymas taikomas ir visų kitų sunkių lygų atveju ir dažnai baigėsi sėkmingai, bet dėja, šį kartą ir prieš tai buvusiu Seimo nariu Jūrų Požiūrės atveju, dėja lygos įveikė. Taip, ten buvo kita lyga, o čia plaučių uždegimas atrodytų dažnai pasitaikanti ir tikrai išgydoma lyga. Kodėl šį kartą nepavyko? Sunku pasakyti, matomai imunitetas, matomai galbūt buvo pavėluotai kreiptasi, galbūt kitos kažkokios tai komplikacijos, bet plaučių uždegimas, jeigu žmonės galvoja, kad plaučių uždegimas ypatingai abipusis yra lengva liga, tai jie labai klysta, ypatingai jeigu tai yra virusinis kilmės plaučių uždegimas, tai labai dažnai yra nepagydoma. Rokui Žilinskui nebuvo ir 45, jaunas vyras, organizmas turėjo kovot. Jis skundėsi galbūt anksčiau, jis sirgo? Ne, mes maždaug prieš mėnesį ir mūsų kolegos frakcijų paprašė manęs pakalbėti su juo, nes matėm, kad jisai kažkoks be nuotaikos vaikšto, užsidaręs pasidarė, mažiau bendraujantis. Ir aš kalbėjau su juo,
apie pusvalandį, klausiau, kas yra, ar jam nereikia pagalbos, pasisiūliau ir pasakiau, kad visa frakcija pergyvena, kad jisai kalbėtų atviras būtų, jis man daug ką papasakojo, bet apie tai, kad jis turi problemų su plaučiais, kad ar ten dusintų jį, ar kosėtų, jisai absoliučiai nieko nepasakojo. Tik prisipažino vieną dalyką, kad jis prieš kurį laiką, netaip seniai, šiek tiek buvo atkrytęs dėl savo tų problemų, reiškia, dėl alkoholio, bet jisai pats sakė, per kelias dienas susitvarkiau ir gal tai turėjo šiek tiek reikšmės dėl to imuniteto, bet va taip atsitiko, kaip atsitiko, taip, tarp kitko sakau, jisai tikrai degė norų, tu turėjo labai daug planų ir mes šnekėdami, reiškia, jis labai ir manęs prašė nenustot kovoti su alkoholizmu, jisai pats labai daug siūlėsi rodyti save kaip pavyzdį žmonėms, jauniems žmonėms, kad galima išlysti iš tos problemos, išbristi iš to liūno. Va, tai aš jam irgi patariau, kad jo didžiausias pasiekimas kaip seminarių, kuris dažnai yra matomas visuomeniai, kad jo didžiausias pasiekimas tai išsilaikyti nevartojant alkoholį, tai išties tas pavyzdys jo gali įkvėpti daugelį žmonių, kurie mani, kad yra jau beviltiškų būklį. Pone Matulai, kaip Jūs manot, štai tas atkritimas, kaip Jūs sakot, trumpalaikis galėjo turėti įtakos tokiai liūdnai baigčiai? Galėjo. Galėjo turėti, bet dabar sunku pasakyti, kokia čia priežastis. Tuo labiau, kad aš galiu šnekėti tik tai aplamai apie tą lygą, o ne apie jo konkrečią lygą, dėl to, kad be jokių artimų sutikimų aš negaliu. Jūs negaliu turbūt, ir nežinau. Turbūt turėjot informaciją kaip partijos ir frakcijos kolega apie jo lygos eigą, jo lygos vystimąsi. Na, žmogus daugiau kaip mėnesį buvo dirbtiniai komoje. Jūs pats kaip medikas tikėjote, kad jis įsikapstys? Aš kaip medikas vėlgi frakcijos prašymo prieš savaitę kalbėjau su gydančiu gydytoju profesorium. Jis sakė, situacija taisėsi. 3 savaitės situacija buvo gerėjo, taisėsi ir tikrai turėjo daug vilties. Bet paskutiniam dienom sakė, kad yra problemų ir medikams kyla abejonių, ar baigtis bus sėkminga. Tai aš tą informaciją turėjau. Bet neplatinau niekam dėl to, kad tiesiog hipokrato priesaika neleidžia to daryti, o dabar tik pasakau, kad aš tokią informaciją apie jo blogėjančią paskutinim dienom sveikatos būklę turėjau. Kokį jūs jį prisiminsite? O, žinot, tai tikrai nepaprastai nuoširdus žmogus. Pirmiausiai, kas krenta į atmintį išlyko, tai žmogus, kuris ne vieno žmogaus nėra išeidęs nei parlamente, nei Seime, nei kalbėdamas apie įstatymų projektus, nei replikuodamas. Tiesiog mokėdavau pakalbėti taip, kad nepaminėti nei vardų, nei pavardės, nei kažkokių jo blogų savybių. Tai išties nepaprastai šviesus, inteligentas, eruditas, apsiskaitęs žmogus, aktyvus žmogus. Labai aktyvus. Aš praeitais metais prieš rinkimus tiesiog nuvažiavau į kelis tik tai skyrius, susitikimus su skyriaus savo žmonėmis. Tai visur jisai buvo, visur jau pilna. Gal dėl to, kad jisai kalbėdavo skyriaus žmonėm, betarpiškai su jais bendraudau, gal dėl to už jį tiek daug žmonių ir balsavo mūsų partijos rėmėjų, mūsų partiešių už jį balsavo. Ir kas man labai džiugu, ir tai turėtų būti pavyzdys, kad mūsų partija, kada jam buvo problemų, kada jis pasiprašė, kad mes supratom jį ir neatstumėm ir tik taip vėlgi pasakėm tam tikras sąlygas ir pasisiūlėm padėti. Ir jis atsistoja ant kojų ir tarp kitko ne vienas žmogus parlamente yra atsistojęs ant kojų, jeigu viltį suteikia šeima, jeigu viltį suteikia darbovietį, kolegos, draugai, bet kuriam žmogui atsitiesti iš bet kokių liūnų yra įmanoma. Tai Rokas buvo gražus pavyzdys ne tik kaip parlamentaro, aš net sakau, sunku įsivaizduoti, jeigu kartais su kitu žmogum bendrauji, kad ir parlamento nariu, ir kalbėti tai iš
per pusę lūpos, dėl to, kad žinai, arba abejoja, ar tas žmogus neatsakys to paties atsisukęs kitam jau dadėdamas ko nors, tai šito žmogum aš 100% pasitikėjau. Tiesiog, jeigu nori ką nors paklausti, galbūt kokio nors tokių dalykų, kurį liktai ir tu turėtum žinot iš istorijos, geografijos ar kažkokių kitų problemų, jau paklausi, aš labai gražiai tau paaiškina ir nesugirdėjęs, kad kažkas tai pasišaipytų ar atsakytų, kad iš tai išgirdu iš Roko. Tai tikrai buvo nuostabus žmogus, galėjo dar ilgai būti naudingas Lietuvai. Kągi, aš dėkuoju Jums už pokalbį, o daugiau žinių antroje reporterio dalyje.